Kaip praėjo susitikimas su opozicijos atstovais? Normaliai, darbingai. Kuo domėjosi? Buvo iškelti trys klausimai. Tai rezistencinių kovų dalyvių paminklas. Antras klausimas buvo dėl atliekų sutarties. Ir trečias klausimas buvo dėl Dainavos gyvenvietės decentralizacijos. Tai ar radote bendrus taškus sąlyčio? Be abejo, radom. Kas liečia pirmo klausimo, bus sudaryta darbo grupė. Iš tikrųjų, tai yra projektiniai sprendiniai, kurie buvo padaryti 98 metais dėl paminklinio akmens iškelimo. Tėvynės frakcijos atstovai su jos yra supažindinti. Na, bet mes šito klausimu sutarėm, kad vis tik sudarysim darbo grupę, į kurią eis ir Tėvynės frakcijos nariai, ir taip pat rezistencinių kovų dalyviai. Kad galų gale vieną kartą įsiaiškintumėm, ar jis vietoj tas paminklas, ar tą paminklą patraukėm toliau. Iš tikrųjų, tas paminklas pastatytas, jis žiūri ne į tą kryptį. Na, aš manau, kad ta darbo grupė tos visus klausimus įspręs. Tuo labiau, kad vyksta vasario 16 ir Klaipėdos gatvių rekonstrukcijai ruošiamas, vyksta projektavimo darbai, taip, kad į tai bus atsižvelgta. Jeigu ta darbo grupė ir rezistencijos kovų dalyviai nuspręs, kad paminklo negalima kitur kelti, tai reiškia, jis turės būti sutvarkytas, atgręžtas į gatvę. Na, aš manau, ta darbo grupė įspręs tą klausimą. Ir nurims aistros vis. Per 7 metus jūsų buvimo administracijos direktoriumi tokie susitikimai turbūt labai reti. Na, aš tai visą laiką sakiau ir sakysiu, jeigu kyla neaiškumai, ateikit konkrečiai pas direktorių, sukviesiu skyrių vedėjus specialistus ir viską įsiaiškinsim. Na, kadangi čia tas klausimas kažkaip tai labai aštriai iškylo į viešumą, tai nutarėm, kad reikia pasikalbėti ir dabar sudaryti darbo grupę. O šiaip tai buvom ir anksčiau susitikę, bet aš visą laiką atviras, prašom, ateikit bendrausiu. Tiesiog kreipėmės raštu į administracijos direktorių, kad jis pasiaiškintų dėl tų tam tikrų dalykų, kurie buvo gana skaluojami spaudoje, taip pat pirmiausia dėl partizanų paminklų perkelimo, taip pat kitais Ukmergės rajono savivaldybėje aktualiais klausimais, tai dėl atliekų bei šilumos decentralizavimo dėl Dainavoje. Ar radote sąlyčio taškus? Tiesiog dėl pirmojo klausimo priėmėm bendrą sprendimą, kad būtų sudaryta darbo grupė, kuri išnagrinėtų esamą situaciją ir pateiktų savo sprendimus, į kurią įeitų ir rezistencijos kovų dalyvių atstovai, taip pat tarybos nariai bei kiti specialistai. Tai plačiau Birutė gal šiek tiek apie tą klausimą. Kaip žinia, spaudoje ta mintis, kad reikia plėsti stovėjimo aikštelę arba ją naują kurti, būtent paminklo rezistentams sąskaita, vietos sąskaita. Na, žinote, mūsų būsų politinių kalinių tremtinių bendruomenė iš tikrųjų buvo sujaudinta ir šokiruota dėl tokio valdininko pareiškimo spaudoje. Ir vertybinės nuostatos be abejo iš tikrųjų skiriasi mūsų tuo klausimu ir iš tikrųjų kalbėjome, tarėmės bendruomenėje, kodėl čia taip yra ir ką mes galėtume, ta prasme, kaip čia galėtume išsakyti savo nuomonę ir įtakoti tą sprendimą, tokį, sakyčiau, tikrai vertybinę prasme, na, žaidžiantį mus. Taigi šiandieną ir buvo vienas iš tų klausimų, kaip savivaldybės administracija planuoja spręsti šito paminklo politiniams kaliniams išniekindams, reiškia atminimo vietos sutvarkymo klausimą. Na, administracijos direktorius kvietė tartis, kalbėtis. Nors iš tikrųjų aš mačiau tą brėžinį, kad iš tiesų tas paminklas buvo numatytas perkelti į priešingą pusę, tačiau mūsų bendruomenė nesutinka su tuo, bet kad tas paminklas būtų sutvarkytas, kad galbūt jisai galbūt galėtų kažkaip tą aplinką ar pasukti, ar prieigas, ar augmeniją sutvarkyti, kad jisai iš tikrųjų būtų garbingas ir vertas tos atminties, kuri iš tikrųjų yra didžiulė ir deramai reikėtų tvarkyti
tą vietą ir bendruomenę auklėti, nes iš tikrųjų, na, padarykim apklausą. Daugeliu klausimų, kai kurie dalykai, kurie svarbus valstybinė prasme, yra neaktualūs kai kuriems žmonėms. Visiškai reikia tą pripažinti. O visuomenė iš tikrųjų reikia ugdyti. Taigi, man atrodo, kad mes priėmėm tokį konsensumą. Direktorius pasiūlė sudaryti profesionalių žmonių ir būsiu politinių kalinių tremtinių bendruomenės atstovų, tokį kaip darbo grupę ir ateityje aptarti tuos klausimus, kad jie kiek įmanoma mažiau skausmingai, tačiau deramai būtų tie klausimai spręsti. O kiti klausimai? Kiti klausimai, tai dėl decentralizacijos, tai į daugelį klausimų nebuvo vis dėlto atsakyta, tai tenka pripažinti, kad buvo akcentuojama tai, kad tarybos narys Juozas Armanavičius rugpjūčio 4 dieną atsakys plačiau. Vis akcentuojame, tai realiai nelabai ką išgirdom, tik tiek, kad rengime konkursai rengiami darbų vykdymui ir yra numatyta iki lapkričio 1. Tačiau pats direktorius išsakė abejonę, kad vis dėlto visi namai bus suspėta iki ir decentralizuoti iki lapkričio 1 dienos. Tiek. Dabar susitikimas buvo, na, tarkim, susitikimus rengėte retai. Kodėl būtent dabar? Tenka pripažinti vis dėlto, kad beveik 100 dienų jau sukako šitai naujai valdžiai. Tad politiškai buvome korektiškai ir tikrai leidome įsidirbti. O dabar matome vis dėlto, kad yra labai didelių galvos skausmų ir tikrai negerų dalykų. Todėl pradėsime tokią aktyvesnę bei galbūt skausmingesnę blogiems sprendimams veiklą.